Aidai, kaip atsitiko, kad atsidūrė čia Utenoje Juventus komandai? Paskambino klubo prezidentas, pasiūlė Juventusą, geros sąlygos ir gyvenimo sąlygos, žaidimo geros sąlygos, aš tikiuosi bus čia, pažadėjo, pasirinkau būtent Juventus. Lietuva ta nedidelė šalis, turbūt apie Juventus klubą vis tiek esi kažką girdėjęs anksčiau. Tai daug girdėjęs ir ne kartą teko žaisti prieš Juventusą. Ir žaidėjai, ir draugai čia yra žaidę. Tai vis tiek pasikalbam tarpusavį. Gal, aišku, visi žino, turbūt daugiau mažiau tavo žaidimo savybės, bet gal gali trumpai pristatyti savo, stipriasis pusės kažką tokio? Aš manau, mano tokios stipriosios pusės būtų tas toksai pozicinis žaidimas, gal ten labiau 2 prieš 2. Toks daugiau protingas žaidimas, sakyčiau. Abudu esate Žemaitijos vyriausiųjų trenerių, turbūt irgi šiek tiek esate pažįstami, nors ar teko žaisti? Aš asmeniškai tais trenerių, tai ne. Aš jį žinau puikiai, bet šiaip asmeniškai tai ne. Ar jau teko kalbėti apie kažkokį vaidmenį komandai, kažkas pagrindinis žaidėjas? Dar kol kas mes nieko dar nekalbėjome, nes treneris tik vakar atvyko iš tą stovyklą. Vis tiek dabar dirbam su kitu, su fizinio parengimo treneriu, tai dar treneris tokios žodžio savo kaip ir netarė. O tau pačiam yra kažkoks skirtumas žaisti starto penketę, kilti nuo atsarginių suolo, žaisti pirmų, žaisti antrų numerių? Man tai didelis skirtumas. Man aišku, man asmeniškai geriau starte pradėti ir tik į žaidėjo poziciją. Kaip jautiesi po pusantros savaitės, jau beveik pusantros savaitės fizinio parengimas? Aš tai asmeniškai tai visai puikiai, nes aš prieš tai ruošiausi nemažai laiko, tai aš tai puikiai jaučiuosi. Krepšinio mėgėjus tarpusavį diskutavo apie tai, kad Juventus gynėjų linija šiemet yra kaip niekada žema. Ar tai galėtų būti privalumas ar minusas tavo kaip gynėjo? Aš manau, kad gal ir privalumas vis tiek, mažesnį žaidėją, aš manau, daugiau tokį greitą žaidimą labiau mėgsta. Aš manau, kad turėtume būti visai tokia greita komanda. Kalbant apie patį kolektyvą, spėjot susiklijuoti ir kaip tau, pažįstami veidai, nepažįstami? Iš tikrųjų spėjom susiklijuoti, nes vis tiek jau pažįstame, aš asmeniškai pažinau visus žaidėjus, išskyrus tos jaunuolius. Tai aš manau, čia nebus jokių problemų, nes puikiai bendraujam, sutarėm visi.